Vakar vakare iškilmingai prasidėjo 18-asis Vilniaus tarptautinis festivalis Kino pavasaris. Ji nuotaikingai pradėjo auksiniam gaubliui nominuotą komediją Kvartetas, kurią režisavo garsus aktorius Dustinas Hoffmanas. Šis filmas atspindi visos festivalio programos esminius bruožus – ir atradimą, ir debiutą, ir garsų kūrėją. Debiutinis 2 Oskarų nugalėtojo ir 5 kartus šiam apdovanojimui nominuoto aktoriaus Dustino Hoffmano filmas – tai muzikinė komedija apie 4 senstelėjusius operos solistus. Atidarimo vakarą svečiai išgirdo ir gyvai atliekamą muziką. Specialiai festivalį suburtas muzikinis projektas Tribute to Rodriguez atliko dainą I Wonder, o pilnametystė sulaukusio festivalio rengėjai dėkojo už gausius sveikinimus iš skirtinių filmų pasilgusiems žiūrovams. Po 18 metų mes esam jau saugę, jau pasiruošę pilnaverčiam gyvenimui, tai šitas festivalis būtent toksai, atvežti filmai, kurie turėtų įtikti kiekvienam įmantriausiam skoniui. Visa komanda pasiruošusi toliau organizuoti ir pristatyti įvairius renginius, savanoriai padėti kiekvienam žiūrovui. Ir svarbiausia, tai tas stebuklas, kuris vyksta salėje. Tai norėčiau visiems palinkėti, kad per tas 2 savaitės tų stebuklų būtų kiekvienam kuo daugiau. Į festivalio atidarymo ceremoniją rinkosi daugybė žinomų žmonių, geram kinui neabejingų kultūros ir pramogų pasaulio atstovų, nekantriai laukiančių didžiausio kino renginio Lietuvoje pradžios. Nors ir šalta, nors ir už lango dar minus 15, bet čia kino pavasariai iš tikrųjų šilta, karšta, susirinko seni bičiuliai, seni draugai. Ir ko gero, tai yra viena iš brangiausių vertybių kultūrinių puoselėti tradiciją ir Lietuvos. Būtent šitas kino pavasaris, šitas festivalis tapęs jau Lietuvos kultūrinio neatsiejimo gyvenimo dalimi. Yra tradicija, kurios tikrai nevalia pamiršti. Visus žiūrovus kviečiu pasinaudoti progą ir tikrai apsilankyti visuose filmuose, kurie tikrai nustebins kiekvieną žiūrovą. Kiekvienais metais nepaprastai laukiu šitos šventės ir kaip ir kiekvienais metais žinoma, lankysios filmuose ir kaip ne vienais metais, turbūt, jeigu dažnai būna taip, kad dažniausiai, sakym, pasirenku konkursinę programą, bet labiausiai mėgdavau žiūrovų mėgiamiausius filmus žiūrėti, nes man žiūrovai dažniausiai nusako, kuris yra geriausias filmas. Šiais metais tai programą pasirinkau įvairiapusiškai. Ir dokumentikos, ir žinoma, labai noriu Kim Kiduko naujausią filmą pasižiūrėti. Tada labai įdomu konkursinė programa ir keletą filmų pasirinkau, ką siūlo kritikai. Kino pavasaris tai visada smagu, iš tikrųjų, tai visada gera nuotaika, visada gera energija, visada labai daug gerų įspūdžių ir aš tikiuosi, kaip visada bus ir šį kartą labai daug gerų filmų. Šiemet kino mėgėjams bus parodyta net 230 filmų, kuriuos kino pavasario ekspertai atrinko per metus aplankę daugiau nei 20 tarptautinių festivalių – Kano, Berlyno, Venecijos ir daugelį kitų. Pernai pritraukęs daugiau nei 70 tūkstančių žiūrovų, vienas ryškiausių kino festivalių rytų Europoje sostinėje tęsis iki kovo 28 dienos.